Tik teisnis. Kodėl manęs visi tai bijo, aš nesuprantu, kurva. Kad daug šaukia. Ingiam ginčytis. Ne, nes su tokiu balsu dabar tau. Tai. Niekas nieko neskaldė, jaučiu. Ble, kažkas irgi varo į tą patį pastatą, čiaus. Nu, tai... Vien šiuo... O. Į tą patį. Ne vieni tokie protingi, žinai. Nėra mašinas. Ai, kurva. Jau, žinai, aš jau nebetikrėt pradėjau. Pasiekiau tą stadiją, kaip daužau klaviatūrą, peliai stalo, na. Antiek jau pradeda dar pisti, žinai. Rado bagis viskis. Stavė, karaliau, atsargiai bagis paralė. Aš jam pisau į galvą. Ai, nahui, bibidėjau. Kur pačiu paima į bibai, blėt. Pim pim. Na tai galit varyt kur norit, ne, jau. Tai taip ir daro, bet. Aš. Karočia, aš miriau, nieks niekur nebevaro, normaliai. Nu tai ten per toli buvo, mašinas nevaravom. Nieks nekaltas, kad propiso bagį kažkas. To bagį aš net nemačiau, paskui tas bagis apie. Aš sakau, tu eini link to jau. Į bažnyčią, to jau, blėt, mišės. Na, būtų ink. Nes kars ir taip jau ahujens.
Habibi, aš. Nebekabink makaronų. Tik atsuka brangiai kainuoja 600, beveik 700 eurų. Aina nakai. Kokius 200, blė, 120, kokių na, 90. Amerikoje 400 dolerių mačiau. Bliet, supranti, kai kalbėjau, tai man atrodo, kad tai tavo gerklės aplyš. Skaupa, skaupa. Jo, pilnas kišenės. Paim 2, 4x, bus 8x. Geras jis yra, tikrai geriau negu karas. Tokiam rūkia, kai netolimi atstumai, tai plėt, tai įbys. Keturis jis uiksus užsidėdė ir tra-ta-ta-ta-ta-ta. Štai plėt. Visas pirmo levelio. Pirmo levelio Super Saiyanas. Kulku 500 žalių turi. A tai tu medicinos neturi, reiškia? Nieko neturiu, tik žalių kulkų. Forei gripa ir bendet. Nu, reto to galėsiu to teikimu. Ale. Ką tu turi gerą? Tau reiktų žalių kulkų. O tau... O tau reik žalių, o girdė revočiai kas? Man tenka. Tik o kulkų nereik.
39 gyvybių tokio zono. Tai pirmoji zona atrodo. Čia kiniečiai. Na bet džiai jau Nixa, ne? Z254920253. Nu, įtariu, kad jau cheater. Ne, jau bus, kad cheateris, ne. Nu jo. O įdomiai, kaip ir ta funkcija, ne, family, o gali, nu, duot šeimos narį arba ale draugui, žinai, tą irgi prisijungimą ir, nu, ir gali žaisti. O jeigu tas, pavyzdžiui, sučytai žaidė, kaži tau užbanintą žaidimą. Nu, tu IP, žinai, ir variantą. Akauntą. Jeigu akauntą badin kitą sukūrė, tai pašarinai jau nėra nusčytį. Bra, man rodas, kad jeigu pasišarinai ir čytin, man rodas abiem nukstą game. Na, ta prasme, aš tam šeimininkui ir tas, kad yra čytina. O, žiūrėjom, mes miesto dabėgom. Bešnekėdami. Tai nu pažiūrėt, gal bent šaunas antras bus. Oh yeah. Da, palaukam red zoną ir tada judėsim. Ne, čia gerai, tas namas pačiam kampėje. Tas karui netinka. Tas askasui tik. Jo, čia askasui. Nu, leid, bet nulis naudos. Žia, vėl red zone. Kruvinoji mėri. Atsimeni, toj vietoj tu mirėjai. Kai bėgom, tada dviesiai ir... Čia gal nelūtint? Jo, tie namukai nelūtinti. Nežinau. Antras vestas ir pasirka, jeigu čia.
Stelį neturit? Raudoną markę. Gana atsaukis. Pirmam aukšte buvo pitelė. Kartais ir saugo subinės tos kirmantai. Moteris tikina, kad nuo šiol mylėsis tik su vaiduokliu. Jėzus, jie patenkina net 15 skirtingų šmėklų. Reiktų, na. Ant kiek žmonės gali susirgti, ne? Bet valtis padarėjo. Darbas sumaiščiu. Ar su rankytėm plaukam? Nes kitos valtis, kol dabėgsim, pradėjo zoną traukti su rankom, nepasviesim dar plaukam. Jeigu valtis nepasviesim. Ne, čia pohu išdarinėtos duris. Lūto reikėtų, bet nėra kada. Kas žinotumėm? Jo, tai pranešiu aš jau. Pasakysiu kažką rusiško. Ble, jaučiu plaukti reiks. Nes nebėl laiko bėgti, bandyti aš pats. Nu, aš da pakrantę bėgu, nes, žinai, greičiau gaunas. Ta vieną nušuoju per visą spadą. Greičiau plauk.
Jo, kontrol C. Mūsų darbą išnirė. Sak, plaučiukus prisižiūrėk, kad neprigertum. Nežinai, vis tiek jau zona jau bus susitraukus, pradės kits ims judėti, jeigu irgi palei kraštą buvo. Mirti. Grinai kitai pusėje kėdė. Žodžiu, čia iškart bėgat. Čia mane kaip masalo, ne? Stingys narsulis, ai, nepavyko. Nu, va, blem, vakar, aš mačiau, visas vadas mūsų buvo, žinai, ten tu jo pačioj. Aš tą nugarą pribirbėjau, galiau, pizu, žiūriu, kažkai čiuvai, ne, aplink visus, o žiūriu, kad tau prie pat esi, kur, ką pasimėdžiu, nesupratau, kaip čia kas. Bėgios gali atsigulti jau. Ką žinau, šraužom gal link tų patų tarp mūsų. Drop žiauriai ar... Es, germi, es, šliaužiam. Čia dropą išmetė. Taip, pamatysi čiūvus, nešaudyk, šar praneš, nu nebent aš jau tave matai panašiai. Nu, biškite.
Atsiminau, ką Azijai žaidėm, tai pohka čia gali bėgti. AVM'as. Nu, pasimkite, jei norit AVM'ą. Sniperis geresnis nei karas. Tu vietoj karo gali pasimti. Jeigu norit. Arba pizdu, jei tu neimi, aš pasiemu. Gerai, aš pasiemu tada. Zona traukiasi. Stabdau tiesiog. Tai čia visur gyvatės. Kuračius ir atsitigulė bus panašiai. Savo steistą bėgo man. Aš čia būtų tikrai sutiksim, nes nuo tilto iš Nildos pusės būtų privarę. Šerti. Labai. Įdomant įtraukti. Iš nugaris kažko šaunas. Jo, iš nugaris. Ir į zoną bėgam. Nugar mums iš kairės. Kairesti vienas yra. Štai noriu atsigydyti. Grinai, priekį. Ne, kliau gal aš prie... Liko vienas įtis. Iškod gyvatis. Tai palauk, jeigu kas įgylina ir va... Man atrodo, kad šiandien matas. Revočia. Kas? Nu iš taškys po vieną, pamatysit. Aš taip paneimu. Na ir bandykit ieškot visi kartu, žinai. Ja, tai.
irgi. Eina, aš parodysiu geriau tada.